Kad atkreiptų Panevėžio rajono savivaldybės dėmesį, Šilagalio gyventojai dėl planuojamos biometano jėgainės besibaigiant metams surinko kelis šimtus vietos gyventojų parašų. Tačiau surasti kompromisą nepavyko iki šiol, o šilagaliečių klausimai jau pasiekė teismą. Šilagalio kaimo bendruomenė ir ten kaip rašo ir asmeniškai vienas pilietis Gilys kreipėsi į Vilniaus apygardos administracinį teismą dėl aplinkos apsaugos agentūros išvados, kadangi jų nuomonė yra pažeisti tam tikri visuomenės informavimo punktai, kaip turėtų būti tie planai vykdomi, kad nebuvo informuota bendruomenė tam tikro laiko. Ir turbūt reikia sutikti, kad taip ir buvo, bet turbūt teismas pasižiūrės, ar čia iš tikrųjų buvo rimtas pažeidimas, ar tik tai tam tikras nukrypimas, bet manau, išaiškins, žinosim, kaip toliau elgtis. Tas visas veiksmas apie 2 metus vyksta iš tikrą, bet mes sužinojom tik tais, kaip jau jie jau iki 23 metų žada pastatyti šitą jėgainį. Tai jau čia tikrai yra labai nebedidelis laiko tarpas. Žmonės jauniai statosi, pažiūrėkite, kiek naujų statybų, pasiėmė paskolas ir viskas nuvertės. Kas norės pirkti namą prie šitos jėgainės, kur kvapas ir srutos, ir mėšlas. Tikimės, kad jie vis tiek susiprotės, nes jie abu čia negyvena, jiems yra tas pats, tas Šilagalio gyventojas. Ar jis mirdės, ar jis susirgs, ar jis numirs, nes ir medicinos punktą iškelė. Tai mes tikimės, kad jie atras alternatyvą kitur pastatyti. Mes siūlom, yra vietų, kur keli kilometrai už Šilagalio prašom statyti, mes ne prieš pažangę technologiją, geriau verslas tik vystosi, tik tai ne vidurį kaimo. Visa veikla numatyta jau tame pačiame sklype ir besiribojančiame sklype prie jau veikiančių kiaulių karvių fermų ir būtų sutvarkytos jau vietoje susidarančios atliekos. Tai ir visi iš to išplaukiantys veiksmai, kaip yra apskaičiuota, reiškia 60% sumažėtų kvapų, mažintume CO2 emisijas, būtų sutvarkyta infrastruktūra, suremontuoti keliai, įrengtas apšvietimas, na ir prisidėtume prie ES žaliojo kurso. Šitą vietą iš tikrųjų rinkomės labai ilgai ir labai atsakingai. Iš tikrųjų vertinom visus faktorius. Pasirinkta šitą lokaciją, nes būtent tenai yra, kaip sakau, vienas iš pagrindinių transporto mazgų, eina Via Baltica autostrada ir toje vietoje, kur numatyta jėgainė, jau yra ESO dujotikis, dujskirstomasis tinklas, yra elektros įvadai ir pagrindinis dalykas, ten jau yra žaliava. Ten yra veikianti karvidė, kuri generuoja reikšmingą kiekį karvių mėšlo. Vietos gyventojus išgąsdino ne pats projektas, o verslininkų planas pastačius jėgainę apdirbti didžiulius kiekius iš visos Lietuvos surenkamų žaliavų. Tačiau verslininkas Vytautas Keršys užtikrina, kad toks objektas ne tik kad nepakenktų aplinkai, bet ir sumažintų jau esamas problemas. Vietos, aš manyčiau, yra ir tą kiekį, ta prasme, kažkur kitur išvežti būtų paprasčiau, negu čia suvežti iš visos Lietuvos. Nes aš iš Vilniaus, iš visos Lietuvos ten yra toje ataskaitą nurodyta, kokias atliekas, iš visos Lietuvos jie privež, didelį kiekį, ta prasme, privež. Mes kovojam dabar su tais dviejais verslininkais, kurie įkūrė UABą, nori pastatyti jėgainę, netiktingančio net šito žemės ūkio bendrovės Šilagalio poreikis, kurie Šilagalis, kurio gyvuliai gamina apie 6000 tonų mėšlo įsrūtų, jie nori pastatyti jėgainę beveik pirmosius metus, kad gamintų 60 tūkstančių tonų, kur vien lydinės šiukšlynas priima į metus tik tai 90 tūkstančių tonų šiukšlių. Jis įsivaizduokit, kaip nori paversti ne tik Šilagalio gyvenvietė, kuri pagrindinį smūgį gaus tų kvapų, tų atliekų. Čia bus iškastos į lagūnos, kur bus laikomos atliekos, o taip pat ir aplinkiniai kaimai. Ten netoli už kelių kilometrų ir Lepšiai, ir Pažagieniai, ir Kabeliai, ir dar aplinkiniai. Kiek aš girdžiu ir iš mero, ir iš tarybos narių,
visi nepritarė būtent tokiam objektui Šilagalyje. Kaip tokiam objektui pritarė, bet ne Šilagalyje. Mes iš tikrųjų galvojame, kad atėjome išspręsti jau esančią problemą, nes šiuo metu, reiškia, generuojamas mėšlo kiekis karvidėse laikomas atvirų būdu ir šiuo metu tenai jau dabar sklinda labai nemalonus kvapai. Atsiradus jėgainiai, mes sutvarkytume tą kiekį ir poveikia aplink vertinimo metu buvo padaryta analizė, tai kvapai nuo šiuo metu esančių sumažėtų apie 60%. Tai mes ne tik tai sumažintume tuos kvapus, kurie jau dabar yra, ar ne, tai tikrai nepablogintume tos situacijos, reiškia, bet mes ir užtikrintume gamybos procese būtų gaminamas ir ekologiškos trašos, kur aplinkiniai ūkiai ir patys gyventojai galėtų naudotis. Taip pat jie galėtų, mes planuojame išplėsti infrastruktūrą ir dujų pildymo stotį dar šalia atidaryti su partneriais, tai ten žemės ūkio technika galėtų užsipilti ekologiško kūro. Šiuo metu, kaip sakau, vis dauguma verslų susiduria, reiškia, gyventojai praktiškai nieko nenori arba priešinasi nei prieš vėjo jėgainės, prieš saulio jėgainės, bet tai yra ateitis. Šiuo metu verslas rengia planuojamos jėgainės poveikio visuomenės sveikatai vertinimo ataskaitą, kuri dar bus nagrinėjama Nacionalinio visuomenės sveikatos centro.